Sveiki, su jumis Gydrys. Vėjas, kai visą laiką, mano nemėgstamiausias, bet jis visą laiką yra. Žiūrėkit, ką turim. Priekabą, ar ne? Už tą priekabą seniai dažnai matę. Bet aš ne apie ją. Važiuosim tokio vieno gražaus daikto pasižiūrėti. Gal pavyks nupirkti. Pasimam Radlerio liko nuo gimtadienio. Kokio gimtadienio? Senovinės technikos garažo gimtadienis buvo. Laikas greitai bėga. Viską. Žinokit, vau, 6 metai mūsų klubui. Mes ten ošėm, dalyvavom. Ir kaip sakau, nėra jau tų žmonių, kurie būtų pijokais. Sumažėjo. Tai nežinau, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai, bet, nu, kaip sakau. Ką aš seniai filmavau, seniai kalbėjau, net pasilgau kažką papasakoti, kažką pakalbėti, nes kaip pastebėjot, mano vlogai eina tada, kai aš turiu laiko juos filmuoti. O šiaip į YouTube'ą jie pasileidžia, stengiuosi, kad pasileistų antradienį, penktadienį, sekmadienį. 3 kartus per savaitę aš pagalvojau, kad tai yra, nu, įmanoma paleisti ir savęs neapsisunginti. Bet kartais, pavyzdžiui, aš sufilmuoju vlogą vieną dieną, pirmąjį, antrąjį, trečiąjį, arba dažniausiai filmuoju penktąjį, šeštąjį, sekmadienį, 3 vlogai. Ir jie įkrenta, ir po to nefilmuoju. Dabar šiandien yra šeštadienis, tai vat vieną vlogelį sufilmuosiu, rytoj gal kitą, ir aš juos abu patalbinsiu YouTube. Kontribi žmonės juos iš karto mato, kai aš tik sukuriu, iš karto paleidžiu, jie gali žiūrėti. YouTube žmonės mato to vėliau. Tai hebrite, jeigu kas prijaučiat man, patinka mano veiklos, ką aš rodau, ką demonstruoju, ir nėra sunku ir per daug brangu, tai prisidėkite nuėję pas mane į Contribee. Ten mėnesinis mokesčiukas, ten 3 eurai ar kažkas, ar 5 eurai, arba 10. Būsiu labai malonus. Šitą būsiu labai dėkingas ir malonus jums, kad jūs mane palaikote ir taip. Nes, nežinau, naujas pomėgis gimė, kol kas aš jo nestabdau ir man kol kas patinka. O kai patinka, ką nors daryti, tai tu ir darai su azartu. Bet vis tiek, kai sakau, ta finansinė pusė mūsų nepaleidžia. Tai. Dabar apie pirkinuką. O, muravėj. Vėl muravėj. Ne vėl, bet muravėj. Tai va, važiuojam žiūrėti muravėj. 3-račio motocikliuko. Mano ūkija būtų labai fainas daiktas, pagalbininkas. Tai manau, kad aš jį ir jemsiu. Manau. O jei nepatiks, tai nejemsiu, tai būsiu tik taip praleidęs laiką, kaip sakau, ir dieną. Dabar kas su mini ūkiu, tai su mini ūkiu viskas yra tvarkoj, viskas super. Išparduodam triušius kai kuriuos gyvus, kai kuriuos mėsytį, nu, taip mėsytį. Kitais metais jau rūšiuojusi kokias patelės pasilikti ir veisti. Patinus atsirenku, nuvažiuosiu, nusipirksiu dar vieną patinuką. Gaidį vištoms nestrūksta. Ir jau, kaip sakau, styguojus ir palieku žiemai. Tai vat, nes kitie metam noriu startuoti su naujais triušiais. Gal kam nors dovanosiu tuos triušius mažiukus auginimui, dar kažkam ar šiaip tai. Tada startuot noriu su vištų kiaušiniais pardavimu, kad pastoviai turėti bent kokie po į savaitę po kokius 200 kiaušinių, nes dabar tai turiu į savaitę 50 kiaušinių, tai va, tai noriu, kad žmonės turėtų to gėrio, kurį aš valgau kiekvieną dieną, kiekvieną rytą. Nu, bet čia apie viską po biškį, po truputį mano vlogus. Tai jo, ačiū, kad žiūrit ir varom. Apžiūrėjau muraškytės mėlyną, matyti tą nuotrauką, kaip jinai atrodo. Nusiderino žmogus, viskas normaliai, tvarkingai, bet ne, jos nėra pas mane. Priekaboj, nors priekabą užsikabinės. Pagalvojau, kad per daug vargo. Pasiūliau šiam vieną kainą, jam netiko, jisai pasiūlė kitą, irgi gerokai mažesnį. Tai sakau, ai gal tiek to, žinai, tiek jau to. Fainas žmogus, tikrai technikoje gaudosi, technikoje supranta.
Bet per daug reikalų, žinai. Ai, tiek to. Sankapa veda, stabdžių nėra, reikia technikinį ruošti. Turiu ir taip daug darbų, aš čia daug veiklų, daug visko. Tai kaip aš sakau, gal tiek to. Bus tų muraškių, bus tų visko. Varyti reikia namo, reikia tvarkytis. Aišku, oras žiaurus, prastas. Turiu traktorėlį, tai tam buzovą užsikabinsiu, pasikabinėsiu. O čia dar daug reikalų, galvoju, ten važiuoja ir jokių problemų, važinėjai smagiai, o čia dar toli gražu ten. Kurtis kūrėsi, patiko, labai gražiai kūrėsi, viskas idealinio, bet kaime netiko, pasieškosiu gal tada kažkokios kitos. Kol dar nepradėjau video čia kalbėti, apie ką kalbėti, noriu visiems priminti, manęs mokinti nereikia. Aš rodau savo dienos vlogus. Tai prasme, ką aš veikiu. Tai aš jai ten padangas montuoju, tai aš jas montuoju. Jei aš ten tepulus keičiu, tai aš juos keičiu. Jei aš va čia ūkija dirbu, tai aš dirbu ūkija. Bet man nereikia, kad mane mokintų, kaip ten reikia tinkamai, kaip daryti. Aš tiesiog paaiškinu paprastai suprantamai tą dalyką. O kad ten yra kažkokių kosminių dalykų, kur ten, wow, ekstra levelį daro, kaip pavyzdys su padangų montavimu, tai ratlankį apibraižytą seną su pieštukais reikia nuvalyti senų šitų svarelių klyjus. Aš tą žinokit žinau, bet aš rodau, ką aš darau. Jeigu kas neaišku, jūs paklauskit, bet manęs mokinti nereikia. Ačiū, kad jūs labai stengiatės, bet pamokymų man nereikia. Aš gyvenu savo gyvenimą, aš mokausi iš kitų žmonių, ne iš komentatorių ir nenoriu, kad mane komentatoriai mokintų. Tai vat, jeigu jūs norit mane pamokinti ir gaišti laiką, jau taip svarbu, tai nueikit į Contribee, ten yra paskyra Giedrys ir ten kas mėnesį pasidarykit 3 arba 5 arba 10 eurų par. Tai vat aš su tą paramą galėsiu nusipirkti vadovėlių, knygučių, dar kažkokios mokslinės literatūros ir taip mokintis. O ne iš jūsų bukų ir kvailų nesąmoningų komentarų, kur net šlykštų skaityti. Tai vat. Ir ačiū tiems, kurie komentuoja, gražiai pakomentuoja, palaiko mane ir kurie uždeda laiką. Tai tiem ačiū, o tie, kurie nori mane pamokinti, mane įžeisti, tai vyručiai nesivarginkit, nes man jūsų nuomonė, žinot kur, užpakalį jūsų nuomonė, man visiškai neįdomu, tai sakau, bet jeigu jūs taip labai nori, kad aš būčiau toks jau išmokintas, įsilavinęs, nu, tai aš jums papasakau, ką reikia daryti. Tai jo, manau, kad supratom vieni kitus ir nereikia čia kietintis visiems. Esam visi iš to pačio krašto, iš to pačio šūdo, kaip aš sakau, išdrėpti tam pačiam šūdė esam, tai negalvokite, kad jūs esat kažkas aukščiau kažko. Tai va, jei nepatinka mano video, nežiūrėkit, niekas neverčia. Čia nėra Discovery, čia yra YouTube'as. Tai va, Giedrys kanalo YouTube'as. Tai va, gerai. Ką, dabar mes pradėsime truputėlį apie mini ūkį. Tai čia vištos liko. Ta balta višta daugumoje kažkam yra aktuali ir buvo įdomi. Tai vat ji yra viena su vienu viščiuku. Oho. Va, aina čia kita. Va, ten višta balta, kur atsimint kverkštės apdraskyto vanago kupra. Tai ji turi vieną viščiuką. Taip, lapkričio vos ne vidurys, ji turi vieną viščiuką. Vargas, tačiau nekilo ranka man jį kažkur vau, tai aš jai ten daviau skrynę ir tegul jį ten gyvena. Tai. Dabar triušiai, su triušiais yra gerai kol kas, viskas tvarkuoja. Bandau atsiskirinėti, matot, jau čia nėra. Mat. Yra dar kažkur 2 ar 3 laukuose ten laksto. Tai va, tai kol kas aš juos laikau čia. Noriu susitvarkyti viską. Va. Matot mano triušį. Va, patinas narve. Jau pripratintas prie rankų. Va. Aišku, čia
ne tos veislės, kurios reikia, bet jis vis tiek čia. Tai va, toliau. Toliau, va, matot kiek jau. Va, kukurūzą valgo. Depresija. Depresija. Čia kitas teroristas patinas. Va. Jų dabar yra čia apie 20. Atvažiuoju pasimt keletos, tai liks man, jo, kažkas liks man, ai, pasimt atvažiuoju, apmainį dar planavau, vieną bendradarbį atiduot, kitas žmogus paprašė iš YouTube'o, kad būk geras ten, jeigu gali, tai jo, aš už mėsos kainą juos ir likvidavęs, jau kur neturėjau, kur jau tokie iš vis netinka net veisliai, tai teko juos sunaudoti maistui. Tai va taip, aš triušius naudoju maistui. Rekomenduoju ir jum, nes jie yra ir tam auginami. Aš pagrindę laikau triušius dėl dviejų priežasčių, kad man labai gražu ir patinka. O antra priežastis kažkiek tai maisto būna. Bet maistas nėra mano prioritetas, tai aš jau dėl to taip. Jaunimo nei vieno neužaugo, aš jau minėjau. Tai ten dar buvo du jaunuoliai, bet sudraskė juos kažkas tai, o iš 7 nieko, iš čia esančių 30 jauniklių irgi katės išgaudė, tai nieko nebeliko. Tai va tokios liūdni atsitikimai, kur verčia man truputėlį pasimokinti ir pasižiūrėti, kad ateity tokių dalykų nebūtų. O kad jų nebūtų, tai niekas manęs, kaip sakau, mokino tokius dalykus, kur yra nesminiai, bet nei vienas nepaaiškina, kaip laikyti triušius gamtoje ar ko išvengti. Bet, va, sakau, tik tokie pamokymai, kažkokie idiotiški, kaip sakau. Tai, kad va, kas nors būtų pasakę, kad triušiukų ten reikia taip ir taip, anaip, ne kitaip, tai galbūt čia taip, bet aš kaip žiūrėjau rusų kanalą, YouTube'ą, tai žmogus ten truputėlį kitokiam sąlygom augino nei mano. Tai pas jį irgi jaunikliai neužaugo, nors ten ne plėšrūnai pradangino, o pradangino lyga, nes žuduo, negauna imuniteto mažiukas, tai viskas. Tai dabar aš nusprendžiau tokių dalykų, kad dabar jau viskas. Atėjus kokia rugpjūčio mėnesį, visus patinus vienareikšmiškai išgaudau iš aptvaro. Aišku, labai sunku tai padaryti, nes hektaro plotas. Bet reikės padaryti tą dalyką ir palieku tik patelės, kad daugiau nevestų. Nes gaila atveda, aišku, jie neužauga, bet gaila ir patelio augina ir stengiasi ir pabyra tie mažiukai iš urvų, bet jie neužauga. Jau yra per vėlą. Tai dabar triušius. Aš triušius bandysiu veisti nuo vasario mėnesio. Kaip tik man kažkuriais metais pavyko, mano gimtadienis vasario mėnesį yra. Tai kaip tik nuo savo gimtadienio pradedu prileidžiu, tai atsiveda jauniklių ir būna jaunikliai kovo mėnesį, jau tada būna šilčiau, jau būna viskas geriau ir tada jie auga, jie tada žolė užeina, tada įmanoma jau balandį pradeda jau jie ėsti, o balandį jau pradeda augti žolė, tai vat sakau, kovo mėnesį startuosiu šitą vasario su prileidimu pirmaisiais, bet dar eksperimento dėlį aš prileisiu vieną patelę, žiūrėsim kaip gausis apie sausio mėnesį. Dabar gruodžio nei viena nebus leidžiama, nei lapkritį, tai kad nebūtų jauniklių sausį. Nu, tai va tokie mano dalykai. Dabar vištos. Su vištom yra viskas tvarkoj. Va, jos rėkia, sipauna. Va, gaidys vienas likęs, vieną nunešė gražų. Liko va šitas toksai baisų kliokas. Va, matot? Ir va čia šito yra vaikas. Tai šitą gaidį irgi paliksim ir dar paliksim visas šitas višteles, neparduosiu nei vienos ir bandysim jas pavasarį biškį kitaip išreikiuoti ir kad kiaušinių turėtų mini ūkio. Tai labai gerai perka, labai skanus, labai ekologiški, kaip sakau. Tai vat. Ką danieliai? Danieliais viskas tvarkoja, vat 5 yra, ar jie baigėsi. Viskas tvarkoj su jais, kažko Kevinas pradėjo raišuoti. O, va, biglis bėga. Čia patelė. Tai va laukinė. Vakar pagavau, pasižiūrėjau, ar tikrai patelė. Tai patelė, bet jie negrįžti į tvartą ar nenakvoja. Tai sakiau, paliksiu va šitą gamtoj gyventi pastovi. Ir dar ten dvi yra.
pasiliksiu 4 žiemai gamtoje gyventi, nu, paliksiu laibūną, 4 triušiai, žiūrėsiu, kas darosi, tai vat vienas iš jų ta, viena juoda patelė, ir viena pilka patelė, ir kita juoda patelė. Va, parodysiu, kaip jos atrodo. O tai įmygęs triušis. Įmygęs triušis. Kelkis. Tai va šitą paliksim. Žiūrėkit, kaip fainiai įmygęs. Reikia gal net nuotrauką pasidaryti. Nosis tikruto. O tai miega. Taigi apvoks tave. Apvoksgi tave triuš. Tai va. Būna gamtoje ir tokių dalykų. Vat. Apvoks triuš mėgantį. O tai įmindo. Nu va čia ir urvas atsarginis jų. Kažkoksai tai išbaladotas. Tai va. Jie čia susitvarko. Tai sakiau 4 patelės. Va šitas paliksiu laisvėje. Žiūrėsiu, kaip viskas įvyks. Kodėl? Nes noriu pasižiūrėti, ar gali triušiai išgyventi laisvėje. Laisvėje tai negali, nes tie išeidavo, tai iškart sudraskė šuo, ten po to dar kažkas. Tai negali jie laisvėje gyventi, taip, bet aptvare ar gali išgyventi hektaro plotę. Tai žiūrėsim šitą eksperimentą, nes kodėl aš palieku tiek mažai triušių, kad jie čia tokie pusiau laukiniai, kurie negrįžta į tvartą. Tai dėl tokios priežasties, kad aš galiu pasakyti, vat. Va. Oho, slidu. Žiūrėkit, kokie kemšinai padaryti. Va, matot. Čia danieliai. Anksčiau karaliavo. Dabar jau jie išėjo į kitą aptvarą. Jau jie ten karaliauja. Bet va, matot, kiek kurvų yra. Va, matot. Ir jie tikrai nėra negilus. Va, matot. Va, tas tęsiasi kažkur ten tolėliau. Kitas va ten tęsiasi. Va. Nežinau, matosi, nesimato. Tada ten va urvas yra, ten va urvas, ten urvas, ten urvas iškastas. Ir juos jai gaudant, atėjau gaudyti šiuos, jie taip tik taisė. Pasižiūrėjau, yra triušis. Pasižiūrėjau, nėra triušio. Jau jie urvė. Tai vat jie, pavyzdžiui, vakare ateidavau suvyt, irgi nei vieno triušio nėra. Visi urvosi. Ryte visi vėl išėjo. Tai va, tai jie, manau, kad pasirūpins savyje, save patys, nes tikrai yra geras, kai sakau, reljefas, diapazonas, kaip gyvenamoji vieta, kad jie turėtų daug slėptuvių, daug vietų, kur išgyventi, kad ir jeigu kažkoks plėšiniukas kiaunė ar šeškas ateis. Nors suaugusiu triušiu, tai baisu tik lapė. Nu, šuo ir vilkas. Tai tikėkimės, niekas neteis ir jie eksperimento būdu šitie triušiai išgyvens ir išbus. Tai jo. Jei kas ko, negalvo, kad aš jau šitaip numetu ir nutrinkiu triušius bile kaip ir bile kur ir vat neleisiu aš jiems. Jiems bus būdama grūdų, šieno, jie turės galimybę eiti į tą pastatą kartu su Danieliais. Į čia jau neturės galimybės eiti, bet į ten galės eiti. Tai vat. Tai kitą savaitę tą dalyką padarysiu, nes jau šią savaitę tai jie visi bus dar tvarti sudėti, bet aš jau juos pasižymėjau, tai va, šiandien sekmanis, tai va, ir tokie dalykai. Kodėl aš jums viską tai pasakoju apie savo ūkį? Nu, nes seniai aš jums rodžiau, vat, apie mini ūkį, apie vištas, o matot, gaidžio to nemėgsta. Tokie dalykai. Ar padeda šitos vat baidyklės, vat ten tolumoj, vat tolumoj yra raudona. Matot, čia arčiau viena, ten kita toliau. Nu, kai pastačiau šitas baidyklės, nustojo puldinėti vanagai mini ūkį. Tai manau, kad kažkiek tai padeda. Tai sakiau, dar ten padarysiu vieną baidyklę. Yra rūbų ir anoj pusė aptvaro 2. Nu, dėl visako. Nes blizga, lapatoja, gal kad skridęs vanagas, bijo kažko tai, tai jo. Labai padaugėjo
žvirblių. O žvirbliai gyvena vištininkė, nakvoja kietėjai. Kodėl aš šiandien dirbu? Nes šiandien poilsio diena, sekmanis. Vakar labai daug padariau visko. Nuo ko padariau, tai ten nefilmavimai buvo skirta. Projektų dabar neužsiimu, nei su Zukiu Samurajum, nei su kažkuo. Tai darbai. Kaupiu biudžetą, bendrauju su žmonėm, kalbamės, derinamės viską. Tai kol kas kažkaip net, kaip čia jums pasakius, YouTube'as mane užkabino. Man tikrai patinka kurti, nu, va, tokius vlogelius YouTube'ai. Čia negaliu sakyti, kad tai čia kūryba, čia toks bandymas, nes kūryba, tai manyčiau, turėtų būti kažkas vau ir stipriau. Bet kol kas man patinka. Labai džiugu, kad jūs žiūrit. Šiandien, jei ką užsiimsiu daugiau, tai parodysiu jums būtinai. O jei ne, tai tada ką. Ačiū, kad žiūrėjai. Su tavim buvo Giedrys. Ir iki kitų vlogelių.